kurie žmonės nepasveiksta. Ir jis sako, kurie, o kas yra, kodėl nepasveiksta? Ir kurie sako, ta moteris tiki, kad ji turi sirgti, įsitikinusi, arba kad ji įsitikinusi, kad jos liga yra nepagydoma, arba kad Dievas jos nemyli ir ji turi kentėti iš kažkokias kančias. Ir žmonės yra įsitikinę. Ir tada Jana galvo, kad tai jau yra viskas, kaip padėti žmogui, jeigu jo tokie yra įsitikinimai. Ir iš tikrųjų mūsų sąmonė užima tik 12%, o visa kita 88% užima mūsų pasąmonė. Ir mūsų pasąmonė yra tai, ką mes atsimename ir ką mes pajautėme, ką mes patyrėme emocinėme lygmenyje. Ir mūsų pasąmonė nesugeba atskirti, kas yra gerai, kas yra blogai. Tai gali atlikti tik sąmonė. Bet kadangi mes nežinome, kas yra mūsų pasąmonė ir mes esame tokie ir turime dabar tokį gyvenimą tik todėl, kad tai sukūrė mūsų pasąmonė. Ir nėra daugiau jokių kitų ribų. Jeigu mes tikime, kad gyvenimas yra sunkus, mes ir susikūrėm sunkų gyvenimą, nes mes tik savo mintimis tai sukūrėme. Jeigu mes tikime, kad yra gyvenimas lengvas, toksai ir yra. Ir įsivaizduokite žmogų, kuris galvoja, kad gyvenimas yra draugiškas. Visa tai jam yra draugiška. Kaip jūs gatvėje jį pastebėsite ir atpažinsite? Jisai eina, jisai tiki, kad visur jo draugai, visur jo laukia sėkmė. Ir iš tikrųjų į jį visi draugiškai tada atsižvelgia. O kuris tiki, kad yra pasaulis priešiškas, jisai eina ir visur laukia priešų ir tas jį pastums, tas užlys ir jo įsitikinimai pasiteisina. Tai jisai spinduliuoja į išorę ir išorė su juo taip elgiasi. Ir kaip mes randame, kas mūsų pasąmonėje mums trukdo. Mes turime, kaip Vitalijus minėjo, testą, paprastas kinesiologinis testas ir iš tikrųjų mes patys savo taip pat galime nustatyti, kuo mes tikime. Jeigu norite, dabar jums visiems pademonstruosiu, kaip jūs patys savo galite nustatyti. Norite? Prašom, atsistokite. Ir atsistokite taip, kad būtų kojos ne plačiai ir ne siaurai, tiesiog paprastai. Ir atsistokite, tarsi jūs būtumėt nendrė vėjyje. Kad jūs vėjas gali svirenti į visas puses. Ir užsimerkite akis. Iš pradžių gal papasakosiu. Ir visas mūsų elektromagnetinis laukas susijęs su visų Žemės elektromagnetiniu lauku. Ir kaip mes teigiame tiesą, tai mūsų kūnas pasvirsta į tą pusę. Jeigu dabar kas nors įneštų į klasę maisto papildus, kurie yra reikalingi jūsų organizmui, jūsų kūnas automatiškai į tą pusę pasvirtų. Taip mes žinome, kur yra tiesa. Ir šitą metodą mums labai seniai parodė Džezmukin, yra iš Australijos ir jos dukra ištekėjusi iš aborigeno. Ir jie pasakojo, kad jie ten stepiai plyni laukai, o reikia pagauti antilopę. Ir jie išeidavo medžiotojas ir nežino, į kurią pusę bėgti. Ir jie sakydavo, o didžioji dvasia, kurioje pusėje yra antilopė. Ir jisai, jeigu į tą pusę pasvyra jo kūnas, jisai bėga ir ten randa antilopę. O jeigu jisai sako, ar čia antilopė, kūnas ne, tada jisai sako, ar čia mano antilopė ir tada bėga į tą pusę. Tokiu būdu mes galime žinoti, kur yra tiesa. Ir mes galime patikrinti, jeigu mūsų kūnas pasvirsta į priekį, tai yra tiesa. O jeigu jisai pasvirsta atgal, tai yra melas. Ir užsimerkite, atsipalaiduokite ir garsiai ištarkite, kad mano vardas ir sakykite savo vardą ir laukite, kur pasvirs jūsų kūnas. Būtinai garsiai? Taip, pusbalsiu. Ir laukite, kur svirs jūsų kūnas. Dabar sakykit, mano vardas Jonathanas. Mano vardas Jonathanas. Matot, kad toksai traukimas yra atgal, nes tai netiesa. Dabar visi sakykit, aš esu moteris. Aš esu moteris. Vyrai tikriausiai pasviro atgal. Tai dabar sakykit, aš esu vyras. Aš esu vyras. Dabar sakykit, aš myliu save. Aš myliu save. Aš pasitikiu savimi. Aš pasitikiu savimi. Aš esu geras. Aš esu geras. Aš pykstu ant mamos. Aš pykstu ant mamos. Nenustebkite.
nustebkite, jeigu pykstate, nes daugumą mes turime įtemptus santykius. Aš myliu mamą. Aš myliu mamą. Mes ir pykstam, ir mylim ją. Dabar galite atsisėsti. Ir jeigu kam testas neveikia, tai yra todėl, kad mūsų organizmui trūksta vandens. Ir tada mes turime pakankamai išgerti vandens, kad įsijungtų inkstai ir tada mes galime labai tiksliai sužinoti tiesą. Aš galiu trumpą klausimą. Taip. O gali būti atsakymas abejotinas, nes, pavyzdžiui, kai kurios dalykus aiškiai labai jaučiau, o kai kurios nesupratau. Tai gal reikia pabandyti dar kartą, ar tiesiog gali būti neaišku? Taip, gali būti, pavyzdžiui, jeigu jūs teigėt, aš myliu save ir niekur nepasvyrote, galbūt jūs nežinote, koks tai yra jausmas mylėti save. Arba žmogus, aš žinau, kas yra džiaugsmas ir jisai negali atsakyti taip arba ne, nes niekada nepajutė arba tiesiog pamiršo tą jausmą. Ir būtent todėl mes gyvenime negalime, pavyzdžiui, sutikti partnerio, nes mes nežinome, koks tai yra jausmas eiti susikibus už rankos su partneriu, o galbūt mūsų pasąmonė saugosi to įskaudinimo, nes mūsų vaikystėje tėvai ir mylėjo, ir mušė. Ir mes galime turėti programą, kad meilė skaudina, meilė žeidžia. Ir mes protų savo sąmoningai mes norime turėti santykius, bet mūsų pasąmonė juos laiko nuo mūsų ir atstumia. Taip pat tai susijęs su antsvoriu. Todėl moterys arba ir vyrai gali užsiauginti papildomą svorį vien todėl, kad išvengti santykių. Nors sąmoningai norisi turėti savo artimą draugą, bet pasąmonėje yra nesaugu. Lygiai taip pačiai yra ir su pinigais. Ir mes galime labai daug dirbti, stengtis viską daryti, daug darbų, bet pinigų niekada mes neturim. Todėl, kad mūsų pasąmonė yra įsitikinusi, čia yra labai paprasta, visi žinote, jeigu šeimoje tėvai kartojo, kad pinigai žmogų gadina, pinigai blogis, tik tais turtuoliai turi pinigų, nes jie grobia ir plėšia žmonės, todėl jie turi pinigų. Mes automatiškai nenorėsime turėti pinigų pasąmonėje, nes nenorime būti blogi, nenorime būti tie plėšikai. Ir visą tai mes atrandame va tuo testu, arba raumenų testu, kaip su rankos lenkimu, kada raumenys stiprus, tai yra tiesa kūne. Nes mūsų kūnas tiesiogiai susijęs su mūsų pasąmonė. Ir va taip mes radę tą savo įsitikinimą, mes pakeičiam, kad mums gyvenime netrukdytų toliau siekti tai, ką mes norime. Ir tuos įsitikinimus mes atsinešam iš šio gyvenimo, kaip vaikystėje mums tėvai kartoja. Ir vaikas nuo gimimo iki 2 metų jo smegenys yra delta dažniuose, kada jisai vaikutis yra tik miega, gilaus miego dažniai, jisai visą laiką tik pamiega, pavalgo ir visą laiką miega. Nuo 2 metų jau iki 7 jo smegenys pereina į teta būseną. Ir todėl vaikučiai yra tokie lėti, jūs norite, kad jie greičiau surištų batus, ten eitų, bėgtų, jie negali, nes jie yra visiškai kitoj būsenoje. Ir jie yra savo pasaulyje, žaidžia ir todėl į mokyklą tik patartina nuo 7 metų vaikus leisti, nes tiesiog jie ištraukiami iš to dažnio, kada jie tame turi būti iki 7 metų. O vėliau jau įsijungia alfa ir teta. Alfa dažniai yra meditacijos atsipalaidavimo būsena. Jeigu jūs visi užsimerkite, jūs įsivaizduojate saulėtekį iš karto jūsų sąmonė smegenys pereina į alfa dažnius. Ir alfa irgi yra gydomieji dažniai, skausmą. O teta yra kuriamieji dažniai, kada mūsų smegenims esant tuose dažniuose mes kuriame realybę. Ir teta gydyme yra tas svarbiausia, kad yra kūrėjas. Jana nevartoja žodžio Dievas, nes Dievas visiems yra skirtinga, turi reikšmę. Ir Peterburge buvo grupė žmonių iš Turkijos, jie galbūt kreipėsi Alache. Alache prašo tą ir tą sukurti ir tada liudija tą realybę. Mes galime sakyti Šiva, Krišna arba savo bet kokios dievybės vardą, bet Viena naudoja kūrėją, kad tai yra tas, kuris viską sukūrė. Ir tuomet, kaip Vitalis sakė, yra duodama komanda, paliepimas, mes čia, tai yra kaip malda, bet yra truputį skiriasi nuo maldos, todėl kad mes kaip meldžiamės, įsijungia mūsų tas žmogiškasis ego, nes mes visada kažko prašydavom, bet mums ne visada duodavo tėvai, ne visada nupirko mašinytę arba lėlytę. Ir mes žinom, kad jeigu mes prašom, mes galime ir negauti. Bet kadangi mes esame taip pat dieviškos esybės ir mes turime savyje dalelę kūrėjo, mes esame bendrakūrėjai su kūrėjai. Ir todėl mes turime teisę kartu kurti. Ir mes padėtume, kad realybė pasikeistų. Ir mes tada liudijame ir tai pasikeičia. Ir teta metodo pagalba mumise aktyvuojasi visi centrai, nes mes atliekame įsižeminimą su žemės motinos energija
kuri kyla aukštyn ir mūsų aktyvuojasi visi psichiniai sugebėjimai. Intuicija, aiškiaregystė, aiškiagirdystė ir pranašavimas. Ir po 3 dienų kurse žmonės iš tikrųjų pradeda matyti, skenuoti kūną, skaityti ateitį ir iš tikrųjų pakeičia daug savo įsitikinimų ir realybės. Ir taip pat teta gydymo yra dar esmė, tas liudijimas. Kai mes paliekame tai įvykti ir žiūrime, kaip kūrėjas pakeičia, tuomet tai ir įvyksta, nes nieko gamtoje ir pasaulyje neatsirado tol, kol nebuvo pamatyta. Jūs, kad pasisiūti suknelę, pirmiausia įsivaizduojate, kaip ji turi atrodyti. Kad Eifelis stovi Paryžiuje tik todėl, kad jį kažkas pamatė. Iš pradžių pamatė, nupiešė ir tada tik atsirado. Jūs negalite kažko sukurti, jeigu jūs neįsivaizduojate to dalyko. Viskas atsiranda tada, kai mes pamatome. Ir jeigu mes tame lygmenyje pamatėme, tai šioje fizinėje realybėje tai visą pasikeičia. Ir mes atliekame manifestacijas, ką norime gyvenime sukurti. Ir iš tikrųjų, kaip mes kylame pas kūrėją, tai mes paliekame šitame lygmenyje paliekame ego, paliekame karmą. Ir keisdami savo įsitikinimus mes iš tikrųjų keičiame savo karmą. Tai yra kaip iniciacija į kitą lygmenį, perėjimas ir vystymasis kitame lygmenyje. Laisva valia. Tai yra iš tikrųjų mes visi įsitikinę kažkuo, tai yra mumyse kaip programos. Nuo vaikystės mums kartoja, tu netikęs, ten nieko nepasieksi. Daugiau kartų pakartojo vaikui ir jam tapo programa. Ir iš tikrųjų mes visi esame užprogramuoti. Ir su teta gydymo pagalba mes galime atsiprogramuoti taip, kaip mums reikia. Mes randame, kokios programos mums nenaudingos ir jas pakeičiame. Ir tai yra nuostabu, kad tai galima labai greitai atlikti. Ir būdavo tikima, kad pasiekti kažką tai reikia viso gyvenimo, arba ten, jeigu kažkoks yra prakeitimas mestas ant giminės, tai reikia 7 kartų, kol tai išeis. O su teta gydymu mes galime iš karto pakeisti, kadangi niekas nepasakė, kad tą patirtį mes turime labai ilgai kankintis. Mes galime iš karto išmokti. Mes patyrėme ir galime dabar pakeisti ir kitą patirtį kurti. Nebūtinai, jeigu mes esame liūdni ir visą gyvenimą tą liūdnumą mokysimės būti liūdni. Mes jau žinome, kas yra liūdni, dabar galime mokytis, kas yra būti linksmu, sveiku ir laimingu. Kiek trunka gydymas? Tas va, įsitikinimo pakeitimas tai trunka minutę, 2 minutės. Bet kad atrasti tą įsitikinimą, kuris vis laiko visą tai giluminį, šakninį įsitikinimą, kartais reikia su žmogum pakalbėti ir paieškoti, kas laiko tą įsitikinimą. Ir kai dirbau su viena moterim, ji buvo įsitikinusi, kad ji yra bloga. Ir mes pakeitėm tą įsitikinimą, kad ji gera ir kūrėjas ją myli. Ir niekaip nesikeitė ta programa. Mes atradom, kad jie yra įsitikinusi, kad bloga todėl, kad jis sveria kažkiek daugiau, negu visuomenė įsivaizduoja, kad turi moteris sverti. Pakeitėm, tai nesikeičia. Radom, kad būti moterim yra blogai. Jau kad tu moteris, tai yra blogai. Jau tu bloga, todėl, kad tu moteris. Pakeitėm ir įdėjom tas programas, kad tai kas yra būti moterim, kad tai yra nuostabu. Ir vis tiek jį bloga, nesikeičia ta programa, kol mes neatradom jos įsitikinimo, kad Dievas baudžia. Kai mes tą įsitikinimą Dievas baudžia nuėmėm ir jinai jau tapo, kad jį gera jau ta programa, kad aš esu bloga, išnyko. Tai vat kartais reikia paieškoti, kol randame tą įsitikinimą, kuris laiko tai. Ir tai tas gali užtrukti pusvalandį, kol atrandi pokalbio metu, kas trukdo, patikrini su testu, kad ta programa pakeitė ir tada matai, kad iš tikrųjų jau nebėra. Jūs kažką? Aš turiu paklausti, šitos programos, ar tie draudimai, jie yra tam tikras sąrašas jų yra iš tikrųjų. Taip. Tai palengvina tą ir. Mes negalim sakyti, kad visi neigiamos programos ar įsitikinimai pasišalintų, kadangi mūsų pasąmonė nežino, kas yra blogai. Jie visi yra geri. Ir jie padeda mums išlikti ir kažkada tai tarnavo. Bet tik mes sąmoningai galime nuspręsti, kas mums blogai. Todėl mes turime pasakyti, ką keičiame ir tada pasąmonė sutinka tai pakeisti. Ir mes negalime kitam žmogui kažko įteikti, kad dabar kažkas tai mane pamils. Nes tas žmogus turi žinoti ir sutikti. Nes tai neveikia, tik tas žmogus priima.
ar tai priimti ar nepriimti. Ir tai kitiems yra baimės, kad kažkas gal kažką įteiks, tai yra neįmanoma, tai nėra kažkokia magija. Jūs klausot, iš tiesų metodiniuose įrodymuose yra rekomenduojamos programos, bet jūs vis tiek kiekvienai programai keisti duoda sutikimą. O kartais tie tagyduoliai, stengdamiesi patobulintas programas, kartais padaro tokį kurioziškų atvejų. Pavyzdžiui, įsiteigimas programos, kad aš tobulai moku spręsti konfliktus, į to žmogus gyvenimą pritraukia konfliktus, prieš tai jų nebuvo. Kad turėtų spręsti. Jo, tiesiog, kad turėtų ką spręsti. Turėjau klientą, kuri baigus bazės mokymus įsiteikė programą, kuri iš pirmų žingsnių labai šauni, aš tobulai visas ligas transformuoju į sveikatą. Ir pas ją prasidėjo savaitę serga, savaitę sveikas ir aš su juo susitikau, ką tu padarėjau. Tai sakau, tu pakvietei, kad būtų transformacinė medžiaga, kad transformuotų, o paskui ateina liga ir ją transformuoja į sveikatą. Kartais mes labai įdomiai pasijungdam, kai ne visiškai tiksliai suformuojama, reiškia. Aš kažkaip labai norėjau paklausti apie tos visokius, tarkim, klaidas, neklaidas, kažką, va tokius įvykius. Man skambino moteris, kuri baziniuose kursuose paleido manifestaciją giminingos sielos, ji Kaune gyvena ir manifestavo, kad pas ją atvyks žmogus, kuris gyvena salose, jis maniškai kalbantis, finansiškai nepriklausomas po 2 mėnesių. Tai atsitiko, jie turi pabeldė Kaune žmogus, Kanarų salos gydytojas. Bet man skambino ne dėl to, kad pasidžiauti, užmiršo. Nepasakė, kad būtų mylintis santykiai. Aš patariu, gal sakau, pabendraukit, gal ant tą meilį gims, ką aš galiu. Iš tiesų tai įvyko, ne, tai yra visos aplinkybės, kaip tai atsitiko, bet tai įvyko būtent po 2 mėnesių. Gal dar kokių klausimų negali atsakyti? Galima kažkokius sunkius psichinius psichologinius sunkumus, kaip sunkia depresija, arba tenai. Bet už to dar slypi, sakykime, jeigu yra, kai sako, yra asmenybės sutrikimas, ta prasme, reiškia, nuo pat vaikystės, ilgalaikis kažkoks iškreiptas santykis ar kažkokia taip negatyvi programa, ant kurios susiformuoja visa asmenybė su įprastais santykių ir savęs vertinimu ir taip toliau. Tarsi visas žmogus stovi ant kažko. Tai nuėmus tą programą arba pakeitus lieka visas kitas darinys. Iš tikrųjų, tai yra taip ir yra. Jeigu mes gyvename tokioje šeimoje, kuri depresyvūs pačiai tėvai ir vaikas skenuoja tą informaciją ir perima ir jisai išmoksta gyventi depresijoje. Ir toliau mūsų organizme įsiskiria smegenyse chemikalai, peptidai, kurie maitina būtent tas emocijas. Ir mums tada reikia pasijausti depresijoje, kad mes būtumėm savimi, nes tai yra įprasta. Ir tie visi chemikalai, kurie įsiskiria smegenyse nuo tų būsenų, jie mums yra reikalingi. Ir būtent teta gydyme mes išmokome žmogų, kaip gyventi be depresijos ir yra įdedamos kitos programos, kurios palaiko, nes vien tik išimti, kaip sakai, iš tikrųjų neveikia. Gali išimti, bet ateina kažkas kita, kompensuojasi. O teta gydyme yra išimama ta depresijos programa, apmokoma jausmų, koks tai yra jausmas, nes žmogus nuo vaikystės augo tokioje aplinkoje, jis nežino, koks tai yra jausmas. Gyventi be depresijos, pasitikėti, kaip tave kiti priima, myli ir kai yra ramu ir harmonija. Tai yra tai apmokoma kitų papildomų programų. Ar gali būti taip, kad nesigauna? Neįvyksta tas pakeitimas tuomet, kaip nėra atrasta ta giluminė. Ar apskritai kieta visus mokymus? Ar visiems iš karto pavyksta? Nepavyksta tada, kaip netiki klientas, kad įmanoma pagyti, ir kai gydūnas netiki. Ir taip pat, jeigu klientas tiki, kad jisai vertas išgydymo, bet jisai žino, koks yra jausmas būti sveiku, nes aš irgi esu bendravusi su moterim, kuri nežino, koks yra jausmas, kaip tai jaučiasi būti sveika, nes nuo vaikystės visą laiką serga. Tada yra apmokama, koks tai yra jausmas būti sveiku, kad tu esi vertas išgydymo, kad tu esi vertas kūrėjo meilės, kad tu atleidi, tau atleista, visa ten yra tas toketas, muzikalis čia turbūt įrodė, yra pakeičiama ir tada žmogus jau gali priimti tą išgydymą, jeigu randama tas, kas laiko ligą. Nes iš tikrųjų ir Smelnikovo daug gal kas skaitėte, žmogui kitą kartą yra naudinga sirgti. Jeigu sergi, tada kažkas tave lanko, atvažiuoja, taip, tai visą laiką sėdėjai vienas, niekas neatvažiuoja. Kai tu susirgai, tada tave lanko. Ir tada yra naudinga laikytis tos ligos, nes jeigu tu pasveiksi, tai to viso neturėsi. Plius, jeigu žmogus gyvena labai
košmariška ir jeigu kažką pažįstate, kur toks žiaurus ir neteisingas ir, beprotiškas gyvenimas, kad tikėkit, tam yra arba nauda, arba pamoka. Nieko šiaip sau nevyksta ir iš tikrųjų žmogus susikūrė tas aplinkybės ar tą ligą todėl, kad jisai kažkokią gauna naudą, arba todėl, kad jo siela mokosi. Ir iš tikrųjų siela dažnai nežino kito mokymosi būdo, tik tais per kančią. Ir ta gydymo pagalba mes tada atmokome, kad galima mokytis, tobulėti, evoliucionuoti ir būnant sveikam, ir turint pinigų, ir turint santykius. Gali būti dvasinių mokytojų ir turint šeimą, nes pas daugumą yra iš praeitų gyvenimų įsitikinimai, celibato, nepabaigiau pasakoti, kad įsitikinimai yra iš šio lygmens, kaip tėvai įdėjo, įsitikinimai yra istorinis lygmuo, tai ko tiki visa visuomenė, kolektyvinė sąmonė, jeigu visi nusprendė, kad diabetas nepagydomas ir visi tiki. Ir tada tu pagydyk, jeigu tai yra nepagydoma, o iš tikrųjų tai yra pagydoma. Ir toliau įsitikinimai yra genetinio lygmens, kai mūsų protėviai kuo tikėjo, mums yra perduodama per genus ir iš tikrųjų genetinės ligas gydoma vien pakeitus įsitikinimą. Mes baziniuose kursuose mokomės, kaip pakeisti geną, kadangi genai yra vandenilio jungtys ir jie yra lengviausia forma, kuri lengviausiai pakinta. Bet vien tik keičiant įsitikinimus genetinės ligos kinta. Ir taip pat yra sielos įsitikinimai. Tai va, jeigu mes praeitam gyvenime buvom vienuoliai, kažkokie kunigai ir tikėjom, kad turim atsisakyti santykių ir gyventi celibatę, šiame gyvenime tai gali atsinešti į šį gyvenimą ir žmogus nesukūrė santykių. Tai irgi visa tai yra keičiama. Buvo klausimų. Aš noriu paklausti, tai kiek suprantu, gydo teta bangos, ne? Kaip tas teta bangos atsiranda pas žmogų? Kaip aš ir minėjau, tai nėra prietaisas. Praktika čia kažkokia? Taip, iš tiesų tai yra meditacinė praktika, bet tos bangos ne pačios gydo. Gydome mes patys, būdami toje stadijoje. Tai yra mūsų smegenys nurimsta ir jos generuoja tas bangas. Tai reiškia, tokioje stadijoje ir išlikti sąmoningam. Tai būtent taip ir yra. Tai yra sąmoningas sapnas. Reikia sąmoningas sapnas. Mūsų kūnas tarsi miega, bet mes esame Bet jūs tiesiog išmokot anarkiką atlikti, ar kaip? Taip, tai mes Kas tas mokomės. teta gydymas? Ar tiesiog kaip čia įvyksta tas pakeitimas? Kasparai, paklausk, ar mes galim dar užsilaikyti, mes tada galėsim tą Kaip ir meditaciją minėjau, mes padaryti. 3 valandas galim atsakinėti klausimus, nes čia iš tiesų įdomu, iš tiesų labai įdomu. Iš tiesų mūsų sąmonė tai arba priima, arba nepriima nuo mūsų sąmonės įsivystymo lygio realybės pakeitimą. Kaip mes priimam pakeitimą, jeigu staiga žmogus turėjo ramentą ir staiga rentgeno nuotrauką padarius, to lūžio nėra, kuris prieš tai buvo nustatytas. Kaip mūsų sąmonė tai gali priimti? Tai niekaip negali. Niekaip negali. Bet tai žiūrėkit, bet tai kito žmogaus sąmonė tai priima ramiai, reiškia, tai priima, tai įmanoma.